Pirmoji rungtynių pusėje mes tikrai geriau susidorojom su psichologija. Pataikėm ne superinius metimus, o tiesiog savo metimus, kur savo metimų Vilnius neįmetė. Susikrovėm tą taškų persvarą ir po to, kai jau Vilnius buvo įspaustas į kampą, nebeturėjo kur trauktis, ta psichologija atsigrėžė pas mumis, kai buvo tas momentas. Ir todėl jie grįžo į varžybas. Tai jeigu kauniečiams pavyks atkirsti nuo kamulio Grantą, kad jis nežaistų viens prieš vieną ir neduotų perdaimų, nereikėtų jo dvigubinti, tada kauniečiai turėtų laimėti. Pačiam pirmam čempionate, pirmam iššūkį, finale, kovome su Saboniukai čia. Tai būtų gerai šitą visą pakartoti, tik finale nugalėti šį kartą. Kas lėmė pergalę tavo nuomonė šiandien? Nežinau, tokios rungtynėse nedaug lemia visokie deriniai ar schemos, čia lemia, nežinau, žaidėjų užsidėgimas ir šaltas protas. Mes su to susitvarkėm, padėkime pirmam 19 taškų, galbūt palgos pertraukos jie nusiramino, pagavo savo žaidimą, pataikė ir prisivijo. Nu, toks yra tas krepšinis. Dar kartą įrodė savo universalumą, buvai geras ne tik puolime, tačiau gynyboje blokavai 3 varžovų metimus, buvai tikras komandos lyderis. Sekės, nežinau, blokuoti metimai nėra tamo stiprioji pusė, bet šiandien stengiaus, atidavau širdį ir taip gaus. Ką sakė treneris prieš šį mašą? Sakė, nusiraminti, nereikia čia perdegti, nereikia galvoti apie blogą scenarijų, reikia išeiti, kovoti ir laimėti. Ką manai apie rytojų? Nežinau, dabar svarbiausia yra pailsėti ir išsimiegoti, skaniai pavalgyti ir laukti rytinos varžovų. Ačiū ir sėkmės tau.